nesklandumų. Būna kažkas neveikia, kažkas sumontuota, reikia perderinti, permontuoti. Tai yra natūralus dalykas tokį įrenginį sumontavus. Visko būna, bet viskas yra numatyta derinimo grafike ir šiuo metu mes į derinimo grafiką, kaip čia sakant, įtauksime. Viskas vyksta pagal grafiką. Dabar dirba katilas, kitą savaitę planuojam jau sinchronizuoti generatorių į sistemą ir pradėti gaminti elektros energiją. Tai kodėl mieste pasigirdo gandai, kad teršia, nuodija, viskas blogai? Kodėl pasigirdo? Jūs čia per langą ir pasižiūrėkit dabar, nes mes labai dažnai esam, pasižiūrėkit, koks dūmas iš to kaminiuko, kuris yra tenai. Ir matavimo stotelė turi būti čia ir užplombuota kontroliuojama savivaldybės jinai turi būti, o ne jūsų kontroliuojama matavimo stotelė. Ir vėjas pakeičia, kaip iki 2 km iš tos pusės ar iš to. Gerai, dabar tai palaukit, dar jūs, aš nežinau, man atrodo, kad mes vis tiek baigiam jau ir visi kvietų su klausimais, palaukit. Aš turiu savo prerogatyvą, kam duoti, užduoti klausimus ir taip toliau. Man gal šiandien yra aktualiau, kad užduotų klausimus, tikrai matau daug žiniasklaidos atstovų, tai aš gal į juos kreipiuosi irgi, gal jūs norite tiesiog į atstovom individualiai, tai aš manyčiau, kad mes ką norėjom, tą paklausėm. O dabar galėtume pereiti ir prie tos ekskursijos ir pamatyti ir paskui dar ir vietoj paklausti direktoriaus, tiek aplinkos apsaugos. Čia visada pas mus taip vyksta. Žiūrėkit, ponė, jūs nekomentuokit, kaip vyksta, mes pirmą kartą susitikę su jumis esame komitete ir prašau nepertraukti. Ir darbo tvarkė aš vedu. Ir aš jums tikrai neduošiu pasisakyti ir pasiklausti. Taip kad pirmą, antrą dalį posėdžio baigiu, prašom. Ačiū.